Ponai ir ponios, mergaitės ir berniukai, Naglis Bierancas. Sveiki. Būti influenceriu, malonumas ar darbas? Malonumas ir darbas, aš esu bosas savo darbe. Ką manai apie Lietuvos influencerių kultūrą? Dauguma nuomonės formuotojų sako, aš ne nuomonės formuotojas, aš turiu darbą. Gerai, nevaidinam. Buvai pripažintas mylimiausių metų žmogumi. Svarbiausia buvo nevaidinti ir kažko iš savęs nestatyti. Mano pramogos veidai sekmadieniais. 20:45 per Delfi TV.